esantis ir pakrikštyti Jėzaus, kaip Jėzuje Kristuje esame pakrikštyti jo mirtyje. Taigi, krikštu mes esame kartu su juo palaidoti mirtimi. Juk kas miręs, tas išvaduotas iš nuodėmės. Jeigu esame mirę su Kristumi, tikime ir gyvensę su juo. Mes žinome, kad prikeltas iš mirusių Kristus daugiau nebemiršta. Mirtis jam nebeturi galios. Kad jis numirė, tai numirė nuodėmiai kartą visiems laikams. O kad gyvena Dievą. Ir aš norėčiau pakviesti Mantą, kad norėčiau jiems užduoti keletą klausimų. Ir galbūt vieną vienintelį klausimą, galbūt ne keletą. Mes skaitėme šiuo žodžius iš romiečiams laiško. Seniau matydavau vieną kelią. Ir atrodo, kitą kelią negali būti. Bet aš pamačiau dar vieną kelią, kuris yra žymiai geresnis. Ir tas ir tapojimas, kad keičias mano vertybių sistemą. Visai keičia. Gerai, galbūt aš norėčiau paprašyti, kad jūs trumpai prisistatytumėt ir pasakytumėt, iš kur jūs esate. Kristina Žigirį. Mamas iš Šiandos. Žinoma iš Paryžiaus. Gerai, dar kartą paplokim jums. Tai yra... Gerai, aš noriu jiems užduoti keletą klausimų, galbūt nežinau. Jie nieko nežino apie tos klausimus. Ryškio. Gerai, jis turėtų būti drąsiausias, nes Tomas tarnauja Lietuvos kariuomenėje ir jis yra kariūnas. Gerai, jis saugo mūsų kariūną. Norėčiau paklausti Tomai, gerai, kodėl tu šiandieną krikštiesi? Mes eisime prie jūros, kur jau viskas yra paruošta, ir pastorius Mantas, kuris nėra tik tai Mantas ir stovyklos organizatorius, bet jis yra ir pastorius, šiandien atliksta iš tikrųjų tokią galbūt kvapą gniaužiančią apeigą, pakrikštydamas šiuos tris jaunus, gražius žmonės, kurie nori pašvesti savo gyvenimus, širdis, mintis, ateitį ir savo amžinybę į Dievo rankas. Ir aš dabar norėčiau paprašyti, kad Taigi kažkas įsidėjo, mes atėjome pas tave kaip tavo vaikai. Šią neįvynę dieną, tuo, kad dar trys nauji žmonės nori prisijungti prie tavo šeimos. Čia buvo minėta, kad tas kelias yra nelengvas, bet jie tas kelias yra kur kas lengvesnis, negu tas kelias, kuris siūlo pasaulis. Aš tais medžiuosiu šį vakarą dieną, kad tu būtum arti kiekvieno žmonės.